O, sveiki sugrįžę ir dabar kova dėl trečios vietos. Pradedam, tai dėl trečios vietos dabar kovoja C8 ris, nežinau ar sūris, kaip daug kas sūris, sako. Sūris, jo. Reikėtų paminėti, kad jau visi keturi žaidėjai yra ITM, kaip sako, piniguose, prizuose. Niekas iš keturių pajėgiausių nebepaliks Rikio klubo be prizų. Taip, neapdovanotas. Ketvirtoji vieta gauna super galinga super flešą. Aha. Trečioji vieta gauna super cool mega awesome flying carpet skraidantį kilimėlį peliai. Jo, mouse pedą gauna. O, taip, toliau pirmoji vieta žinom yra ausinės klaudo. Taip. HyperX'o ir... Ne, pirmoji vietoje SSD diskas. SSD diskas, taip. Antroji vieta, taip. Jo, ir matom dabar mes jau eina kovot su savo priešininku, jeigu neklystu. Galim jungti kameras. Ruošiasi... Jo. Ruošiasi mūšį, užėmė jau vietas abu. Ten matom Drakulienas dar vaikšto kažkur, bet jį pamatysim finale jau vėliau. Taip, dar turi šiek tiek laiko pasiruošti, atsigauti po jau sužaistų varžybų. Girdėjau, kad buvo labai įtempti game, gaila, nepamatėm, bet jau pasirinkom, ką stebėsim šiandien. Na, o pusfinalius su finalu tai matysit abu. Tai dabar kova dėl trečios vietos ir laukiam, kol žaidėjai įsijungs. Jo, kol mešas. O su kuo žaidžia mešas? Dabar? Taip. Su sūris. Ai, sūris, tiesiog. Ris. Va, jau žaidėjai prisijungia ir laukiam. Tuoj pat pradėsim. Tai jau, tu tarpu, kaip vertini šitą finalą? Na, man atrodo, kad sūris šiaip yra vienas stipriausių turbūt žaidėjų, kuriuos aš žinau. Tai, na, gaila aišku, kad jisai iškrito, bet manau visą laiką demonstruoja labai solidų žaidimą, tik vat keliuose turnyruose jam tiesiog taip, nu, ne iki galo užtenka ir nepasiseka laimėti. Bet beveik visada rezultatai būna 2-3, tai kadangi žaidžiama iki tik 3 pergalių, tai kartais ir ne visai iki galo parodo toks formatas žaidėjų ten tos įgūdžius. Girdėjau, kad Japonijoje, ar Kinijoje atrodo. Netgi yra žaidžiama best of 17, tipo, labai gilus turnyras. Iki 8 laimėjimų, iki 9 laimėjimų, tai wow. Tokiu atveju gal ir tikrai laimi turbūt tas, kuris geriausiai susikaupė ir visus tos žaidimus sugeba maksimaliai gerai sužaisti. Bet best of 5 yra toks formatas, kur gali šiek tiek ir pasisekti vieną ar du žaidimus ir tai gali tave išmesti iš turnyro arba atvirkščiai padėti tau laimėti. Tai šiaip abu žaidėjai labai stiprus ir mešas žaidžia tokias kalades, kurios šiaip labai nestandartinės, mes matėm Deathwingą druidę, taip. Ten scenarius, tai iš tikrųjų įdomu, kaip vat su tokiam kaladėm galima vis tik tai praeiti dar ir į vos ne finalinius etapus, nes... Nu, nemanau, kad mešas turi tokių kažkokių labai stiprių ginklų ar kažkokio priešai neįstikį, tiesiog gerai sužaidžia tą kaladę, kuri yra iki tol, nes nei defingai, nei jokie tie specialūs ginklai iki šiol dar nepasitvirtina. Tai va, tikiuosi, kad šitam žaidime pusfinalį pamatysim tas nestandartinės kortas ir kažkokį nestandartinį žaidimą išmešo. Ir dabar jau jungiamės į žaidimą. Jo, prasidėjo mačas ir... Aš parašysiu tada... Žiūrėsim. Kad painvaitintų mus, kad matytų... Jau pakvietęs. Pakvietęs, kad... Taip, tai matom du paladinai. Na, Secret paladinas, o čia turbūt... Jo, Meša žaidžia būtent kontrol tokį. Jo, kontrolus. Jo, tai žiūrėsim, kaip seksis ir kurisgi paladinas yra tvirtesnis, nes kiek aš girdėjau atsiliepimų, tai... Kontrol paladinas iš tikrųjų turbūt aukštesnė pozicija užima ir skaitomas solidesnių pasirinkimų. Nu, bet Secret paladinas gali labai greit ir įsivažiuoti žaidimą. Ir vienintelis dalykas, tai klausimas, ar tie du secretai, kurie tikriausiai bus padėti kitų ėjimų, ar nepaliks be kortų per greitai.
net nežinau, kaip čia tą vardą, ar sūris, ar... Sūris, taip, sūris. Seitris. Seitris. Tai va, ar nepaliks per ankstyje be kortų, nes turėti tiek secretų early game, turėti vieną, daug gal, bet tiek daug turbūt. Turbūt gali būti pražutinga. Na, žiūrėsim, aišku, prieš Knife Jugglerį pakankamai gerai. Counterin Noble Sacrifices, nes negali pult Jaggleris iš viso. Iš karto išsitreidintų. Na, čia turbūt žaidžiama grinai dėl blefo šitą kortą, nes early game turbūt ne kažkaip. Taip. O jau išsigandau, kad užmiūtintas mūsų. Ne, viskas veikia, visi super. Viską girdim. Kalbant apie rankas, tai mešas kol kas yra geresnėje, gerokai geresnėje situacijoje. Negu sūris 8, tarp kitko, yra klavišas, kur persijungus kalbą į lietuvių kalbą, yra U ilgoji. Tai su sūris be klausimo. Įdomu dabar, kaip... Jo, kaip su tais džeglais. Šiaip ar taip, o, dabar išnaudos ir Noble Sacrifice'ą ir tada tikrai labai blogoj pozicijoje yra sūris ir tiesiog labai lengva pergalė Mešui, svečiui iš Belgijos. Na, bet aišku, dar anksti sakyti, nors žinant Secret Paladino kortas ir žinant tai, kad ketvirtų, penktų ėjimų dar turbūt nepadarys kažkokių labai galingų plėjų. Tai sunku įsivaizduoti, kaip grįžti žaidimą. Taip jau ranka pakankamai potuštė ir nelabai ką čia pakeičia. Peacekeeperius krypės. Secret, tas paladinas irgi turi tokį midrange'ą čia, jeigu žaidžia dar ir belčerius. Tai turbūt net stipresnis variantas. Na, bet žiūrėsim, kaip išsirutulios viskas. Kaip manai, ir nesuskubėjo su peacekeeperio panaudojimu ant Ne, iš esmės, bet kokią kainą reikia atgauti, nors kokią board kontrolą, tai faktiškai ką begautų dabar privalo žaisti, nes kitaip tiesiog labai didelę duobę nugrimstų. O dabar dar yra šansas, kad ir ištreidins tos kelis minionus, kurie gyventų gal dar daug ėjimų ir padarytų jau nebe 3 damage, kokius 9 ten per 3 ėjimus. Tai tiesiog labai blogai pozicijai yra sūris. Čia mechas. Nors klausimas, ar nesugalvo žaisti su mini botu ir hero power? Ne. Į pilotą ir švederį pasirinko. Švederis netoks blogas, nors ir su reducintu health'u. Čia dar geri džeglai. Pasnaipino knife džegleris. Kiek čia tų džeglų buvo iš viso? Ai, vieną ištreidino. Taip. Mhm. Nu, kuo toliau, tuo prastesni popieriai. Jo, secretai krenta ir netgi jeigu atsiras. Anksčiau ir vėliau, vis tiek atsiras, bet... Netgi tas pats Secret Paladinas susikūręs tą boardą early game ir padėjęs šeštų ėjimų, žodžiu, Mysterious Challenger labai stiprią poziciją turi, bet kai neturi visiškai jokio boardo, priešininkas turi boardą, tai Mysterious tas Challengeris nėra jau tokia baisi korta. Žinant dar tai, kad visi secretai vos nebuvo ištraukti pačioj pradžioj žaidimo. Taip, tai norėjau kaip dėmesį. Ir čia panašu, kad pradeda panikuoti sūris. Nu, prastai, ir iki Tyriano, kas žina, ar datrauks iš viso. Šiaip ar taip, turbūt dėl to žmonės labiau vertina tą midrange, tokį grinai paladiną, nes control, nes turi tiesiog solidesnį, stabilesnį žaidimą. Nu, bus sacrifice'as vėl sudeginamas. Nu, ir čia tiesiog užsitikrina gerą poziciją. Ir dabar faktiškai nebijo nieko. Mešas. Nematau, kas galėtų išgelbėti jau.
šitą žaidimą, Suri. Jo, ir Mysterious Challengeris visiškai nelaiko. Žodžiu, liūdna žaidimas, bet... Pasiduoda Suris. Taip jau būna. Daug rizikas. Secret paladinė. Taip, bet atkreipiant dėmesį į tai, kad laukia Handlokas. Ir midrange'inis druidas Sūrio. Tai Sikredinas vis dar turi šansų išplėšti tą taip reikalingą, būtina, netgi nereikalingą, o būtina pergalį. Jo. Na, turbūt vėl matysim paladiną iš jo ir prieš druidą. Įdomu, ką gaus druidas savo pradiniai rankoje. Na, ir čia turbūt paliks tik tai Wrath. Kaip lietuviškai verčiasi Wrath? Prakeiksmas? Prakeiksmas. Prakeiksmas. Nors aš šioje vietoje gal netgi surizikuočiau ir Pavlo Tečrederį pasilikti. Na, aš su druidu turbūt pasilieku keturių vertės kortą, jeigu tai būna kažkoks labiau svaipas, bet Šrederis, nebent kitos kortos irgi būna labai geros serlės, tada Šrederį pasilieku, o dabar būtinai yra rizikuoti, nes paladinas turbūt, o, žiūrėkite į paladino kortas. Taip. O, siaube. Wow. Ir ką aš ir sakiau, tiesiog būna tokių žaidimų, kai nors... Nesiseka. Jeigu neklystų, Suris yra 75 Europai žaidėjas šį sezoną. Ir va, tačiau nieks neapsaugo nuo tokių likimo vingių. Ir čia matom mūsų tikrai... Pažyba šito, apie ką aš jau kalbėjau. Vinga sulaukė šiandien bene daugiausiai komentarų ir aptarinėjimo. Taip, čia Shade of Nux. Gerai, jeigu paladinas Erly neišmeto jokių minionų, tai Shade'ą pradėt pumpuot labai, labai taip. Paranku. Jis tiesiog sėdi tenai savo stelfe, bitską pumpuoja visą žaidimą, o po to jau... Jo, paskui išimda šakniavaisai ir mėlynas medis. Druido šakniavaisų dėja nėra. Jo, dėja nematom, kol kas bent jau, tikrai. Žiūrim, kaip čia toliau. Ketvirtas sėjimas... Irgi, turbūt, kad nebus baisiai įdomus, turbūt, kad Wrath'o tiesiog žais. O, mėlynas medis. Na, mėlynas medis, kurios reikės palaukti jo. Šitą matyt. Nors lyg ir pateisino mano sprendimą, bet paskui staiga persidavo kažkodėl. Čia labai bijo žaist Wrath'ą, nes jeigu tai yra Redemption'as, tai Shredderis tada labai daug vertės įgauna. Ir rizikuoja. Tikrai nepritariu šitam įimui. Ja, ir tai yra Redemption'as ir čia labai, labai nudega mešas. Čia gali būti klaida, kuri nulems visą žaidimą. Jo labiau, kad Knife Jaggleris įsirita iš pirmo... Jo, Dream Start prasidėjo, nors buvo, atrodo, tokia prasta... Ganėtinai beviltiškai pradžia atrodė, taip, reikia ir pažinti. Ir dabar viskas taip staigiai apsivertė. Ir dar Avengers, taip. Wow, tiesiog puikiai kombinacija. Na, skaudžiai nudega iš tikrųjų mešas, bet ar turėjo geresnį įmą ir klausimas, anksčiau ar vėliau reikėjo pulti. Taip. Gal geriau padaryti tai, kai dar žinai, kad kitą įmą turėsi ką žaisti, negu atvirkščiai. Negu lauk ir tiesiog leist paladinui susistatyti na žmonišką bordą ir tada šeštų įimų tiesiog pralaimėti dėl Mysterious Challenger. Nu. Nu ir čia jau standartinis druido žaidimas, kai aukštom kortom žaidžiama, viena galinga korta perėjimą. Taip, druido veklo, manau, kad šitų įimų. Yra ir logiška, ir... Nu, turbūt nėra daugiau ką žaisti, nors iš tikrųjų gal net ir svaipinti Jaggleri būtų visai neprasta idėja.
Nes jeigu tas sekretas būtų, kuris sumažina gyvybę iki vieno. Gyvybė, taip. Ir aš matau, Mešas labai mėgsta tokias rizikas, bet gali smarkiai nukentėti nuo jų. Vabang žaidimas. Aš turbūt žymiai labiau bijočiau ir netgi gal būčiau tiesiog žaidęs vaipą. Tai čia, aišku, piktai... Pikto kontrargumentą pasiunčia Sūris. Ir įsideda Vengžą. Vėl vėluoja Mysterious Challengeris. Na, tai belieka džiaugtis tik tai Mešai. Taip. Bet Tyrionas irgi laukia savo eilės. Na, ir dabar gausis, jog Svaipa turbūt bus priversta žaisti šitų ėjimų. Ir viskas turėjo būti atvirkščiai. Svaipas turėjo būti sužaistas pirmiau, iš tikrųjų. Minibotas turbūt iš viso yra žiauriai stipri paladino kortą. Ir jinai išlieka viso žaidimo tokia potenciali labai. Taip, ir dar užtiunintas iki sąmonės negalėjimo. Čia reikia Big Impantelio labai. Jo, bet Noble Sacrifice bent jau šitaip sudegina. Žiūrėsim, ar kitų ėjimų, netgi medis labai sunkiai pagelbsti, tas mėlynas medis biurus. Mėlynas medis, taip. Labai. Copyright atbai, Robertas Danielianas. Kitų ėjimų dar Tyrionas laukia. Taip. Ir mes matom, kad artėja apiviškai prie to legendinio 10 ėjimų, aš labai noriu jas laukti. Dervingas, jo. Bet turbūt, o čia bus sunkiai. Labai jo, ne faktas, kad pavyks. Tikėkime. Išvysi Death Wing in action, bent jau šioje partijoje. Ne, aš tikiu, kad medis bus tas pasirinkimas dabar. Ne, reikia medžio mum. Jo, vienintelis kaip ir. Nes paprasčiausiai, jeigu druida dabar žaidė ir jis turi consecrationą, tai miršti iš tų ėjimų. Taip. O su Mešu dar gali biškai pagyventi. Na, va čia jau pripažįsta pralaimėjimą Mešas. Jūs turbūt nelabai išvysime kokį nors fokusą, kuris padės įsikrapstyti. Vau, iš tikrųjų, netgi žaidžia keeperį. Secret. Paladinu labai įdomiai sumontuotą kaladę. Vienas. Jeb, galim užmest akį. Nenustepčiau ir tiesą sakant, netgi tikiuosi, kad kaip ir praėję mūšiai, kuriuos transliavome Mešo, taip ir šitas bus maksimaliai 5 partijos sužaistos. Na, Mešas iš tikrųjų... Nes iš tikrųjų įdomiai mastų šis žaidėjas. Na, visiškai nestandartiniai, bent jau šitas žaidimas, tai buvo labai, labai, labai daug klaidų padaryta, kurios leido tiesiog paladinui prigeneruoti daug lentos. Na, žiūrėsim, ką dabar pasirinks. Paladinų nebėra. Ir Varlokas. Ir mes matysim Renault, atrodo. Ar ten Renault Varlokas? Taip, taip, aš tikiuosi. Aišku, starting hand reiktų pasilikti Defingą būtinai. Defingą būtinai, nes paskui jis gali nebeateiti. Na, kiek mes matėm žaidimų, va, aš jeigu neklystu, visą laiką buvo Defingas rankoje, ne kartą nenukrito ant lentos. Ne, naudojo Defingą Mešas, taip, partijoje prieš, žaisdamas mačią prieš Retromindą naudojo, ir tai buvo tarp kitko key ėjimas, kuris padėjo jam išplėšti pergalę, taip. Wow. Na, žiūrėsim ir nusprendžia nežaisti Naxxramo, nors aš visai sakyčiau, kad kuo anksčiau padedi, tuo geriau. Taip, tuo daugiau vertės jisai gauna. Mes žinom, kad kitų ėjimų turi dar Wild Growth'ą, tai iš tikrųjų ne. Iš žiūrint į Mešo žaidimą, aš labai daug nepritariu ėjimu šio žaidėjo, bet įdomu, ką pademonstruos vis tiek. Jo, Shredderį visgi nusprendžia, kad antrų ėjimų sužaisti Shredderį yra pelningiau negu pirmų ėjimų Šeidą. Žiūrėtų, kas išsiris. Hiena, šuo. Hiena,
Taip, už. Nelabai daug vertės. Gausi iš hienos, mešos. Šitoj partijoje. Maksimaliai išnaudoti, mano turbūt, kad ruošiasi mešas, išleisdamas šeidą. Ne, visgi paskutinė akimirka persigalvoja ir... Tu tarpas savo trečiuoju ėjimu, turėdamas koiną, sūris gali pridaryti daug visokių problemų. Failai Dreikui būtų kaip ir laikas. 6-4 minionas. Žiūrim, iš tikrųjų, kai viršuje yra tiek daug kortų, labai sunku pamatyti. Taip. Ir aš manau, kad šituo ėjimu būtų visiškai logiška leisti koiną ir Twilight Drake'ą. Ne, nebent, iš tikrųjų, nebent silence. Ir gauti 6, jeigu neklysiu, jeigu teisingai skaičiuoja, 6-4 gausis Twilight Drake'as. Ne. Dar vieną kortą. Na, gal turi kitokių idėjų. Sūris. Ir nori kitą įmakį, galima greičiau bumą išleisti. Jo. Trasą. Wow. Nusprendžia trejį. Na, turbūt dar nežino iki galo, aš įsivaizduoju mešas prieš kokį, kad žaidžia Varlako. Taip. Bet kokia atveju pasilikti... Gal netgi įžiūrėjau reikas. Jo, patogesnis ėjimas. Ir druido jėgos šiek tiek sustoja. Čia turbūt reiks laukti to defingo. Gal šitą žaidimą jau sulauksim, aš labai tikiuosi. Taip praeitą partiją rodo ne faktas. Ir šita partija, tarp kaip irgi... Na, dabar net negali sužaisti bumą, nes turi Zaną palikti dar vienam ėjimui, čia būtų labai blogai. Ir tiesiog, turėdamas tiek mažai... Teoriškai bumą sužaisti gali, jeigu pasitreidintų Azur Dreiką ir... Aš turi Zaną nieko gyvo, negali tai palikti gyvo. Nu, čia būtų labai, labai rizikinga. Ne, tai turi Zaną nebūtina... Ai, tu gali sunervėti. Taip. Sunervėti. Bet ne, palieka visgi. Pažiūrėsim, man atrodo... Manau, kad skaudžiai atsirūks. Sustoja šiek tiek mūsų. Tokia drąsa. Reiks turbūt per naują spekteitą jungti. Taip. Pabandom. Nes panašu, kad sustoja. Užstrigo spekteitas. Pasistengsim jums greičiau jungti atgal ir pažiūrėti. Galim mes... Ok, grįžtam į spektėtą. Nu ir va. Bėdučių prisidarė sūris, kaip ir sakiau, kad skaudžiai atsirūksta. Ir aulas nemokamas. Ir Imb Gang bossas. Bet įdomi, kompozicija ir čia tikrai matom, kad žaidžiamas Renault dekas. Taip. Tai net, kai visas kortas skirtingas, sunku pasakyti iš tikrųjų, ko galima tikėtis iš tokios kaladės. Nes dauguma žmonių dar ir skirtingai susideda šitus. Vienu ar daugiau ar mažiau, tai taip. Labai nenuspėjami tokie žaidimai. Čia visai geras silence'as. Galbūt pavyks šiek tiek stabilizuoti situaciją. Reikia gerų bombų labai. Viena labai gera. Vienas taip suveikia ir dabar, jeigu Twilight Drake'ui kliūtų, kaip ir vyksta. Visai neblogai, aišku, galėjo Drake'ą ir iš Hero Power nadėti. Pavykęs ėjimas. Spėja. Ant raupo, bet spėja. Mešas. Taip, pažiūrėjom. Iš tikrųjų, Dr. Boomas kainuoja tik 5, nors rodo 7. Bet čia rodo, kad dar nesumažinti minionai.
Tai turbūt vienintelis solidus dabar sprendimas. Nors, žinant druidą, tai aš taip galvoju, nežinodamas druido kortų, bet... Kita vertus, čia šita partija baigėsi, man atrodo. Ne, man atrodo, tai faktas. O taip yra, taip. Bet kalbu, turbūt, būdant sūrio vietoj, kitų ėjimų iš jūs nelabai yra. Taip, čia vis tiek negelbės, nes 9 mano, 6 Force of Nature. Atrodo, ir savo žiūroras, viskas GG. Ir rezultatas darosi 2-1. Taip, mešas išsiveržė į priekį. Na, labai komplikuota galadė, iš tikrųjų varlapo kartais nors tos kortos ir gerai susidėlioja, bet... Nėra tokia stabili, aš manau, kad druidas visada jinai išlieka. Tu žinai, kad kiekvieną įmą leidgime turėsi kažką gero padėti, o varlokui tenka daryti, klijuoti iš visų įvairių kortų kažkokį žaidimą. Taip, bandyti dar kartą varlokas savo bandys. Du auksiniai varlokai, vai, kaip greit. Žinom, kad mes žaidžia handlocką. Taip, pasmeša handlockas. Nu, tam pas sūrį irgi yra šiek tiek elementų iš handlocko, tai viskas suklijuota įvairiai. Ir čia... Su handais labai sunkiai sekasi sūrį šį. Sūrį pradžioje, taip. Nors... Irgi ne tai, ko tikėtumės. Turizano turėti visada nėra blogai. Kiti gal net ir pasilieka jį. Su handlocku, žinant tai, kad abi kaladės neskuba žaisti, tai aš gal net ir Turizaną visai nenuliuščiau, kad jisai starting hand yra. Wow, ir čia turi iš karto du didžiulius atsakymus. Spaudimas. Baisus spaudimas. Psichologinis spaudimas netgi prasidėjęs. Erzina. Na ir turbūt dabar gražėje būdų išsitraukti, kiek galima daugiau kortų. Kiek galima daugiau kortų, pradės žaisti Giantus. Jo. Ir matant sprendimus, nedrįščiau aš čia leisti Big Game Hunteriu. Tiesiog taip. Nežinau, kiek dabar kortų turi? 8 ar 9? 9 kortus turi jau. 8 pas mešą. One cost. Au. Soul fire, manau, kad čia pasiliks sūris. Ką pasirinktum Ignai šioje vietoje? Nes manau, gal tai soul fire vis tiek turi daugiausiai vertės. You shall not pass. Na, bet aišku, tie pasirinkimai ne patys geriausia. Taip. Na, dabar jau yra privalo daryti kažkokius ėjimus. Gal vieną dark bombą išmesti, o gal... Jo, dark bomba būtų visai... Na, nėra turbūt daugiau ką išmesti, arba nedaryti nieko iš vis. Nedaryti nieko iš... Jo, drofers, mauganisas į ranką. Turėsi 10 kortų ranką jau. Bet 5 manos, tai aš manau, kad nemaža dalis. Bent 2 tos kortus. Nėra ką žaisti su tą maną vis tiek, kol turi zaną, negali padėti. Taip, tu gali nusilberį, pavyzdžiui, nusiaulinti ir užsidėti Defenderio fargus. Ai, ne, negali. Į Sun Fury Protectorių gali užsitontinti. Bet vat čia yra ta dalis, kai sūri žaidžia tą kaladę, kur yra daug individualių kortų. Ir dabar, pavyzdžiui, Mortal Coilas, kuris, jeigu būtų, sakykime, handlocke, turėtų dvigubai didesnį šansą būti rankoje ar kaladėje. O kai vienos kortos yra tik tai po vieną kopiją, tai visos kortos gaunasi labai situational. Tau turi neblogai sukristi. Ir netgi su paukoja dar bombą, kad užmušt Azure Drake'ą. Twilight Drake'ą. Ai, Twilight. Taip. Ir Giantas krenta.
Ir čia turbūt, kad be klausimų, pirmas Big Game Hunteris jis daryti savo juodų darbo. Na, aišku, ir Tarzano labai noris padėti, bet turbūt dar ne. Taip, korto turi po lygiai. Ai, dabar jau suri 17 ir 19, tai... Šiek tiek daugiau kortų traukia mešas, man rodos, kiekvieną įmamos netapina. Taip. Ir abu žaidėjai turi labai didelį arsenalą kortų. Daug kortų ir ne patys stipriausi bordai. Niekas nenori išmesti... Labai atsargiai žaidžia, nes ir suris, ir mešas supranta, kad rezultatas 2-1 yra tas, kuris jau verčia prakaituoti. Soulfire'is, manai, būtų opcija čia šiame prieš tai išsimetus Molten Giant, ne, Hellfire'is. Jo, prieš tai išsimetus Giant'o. Kad galbūt dar nereiktų iš tikrųjų Hellfire'o, nes Švederis palieka minioną, Tauntas nieko nedaro, tai tikrai to Rizanui atėjo laikas ir žiūrėsim, kaip su, ar iš vis kaip turi, kaip nuimti šį įimą. Man rodos, kad ne. Ne. O siaube. Apie ką aš ir kalbėjau. Tiesiog šita kaladė kaip ir turi daug pasirinkimų, bet iki galo niekame nėra labai stipri. Taip, kas ten berods Malganis. Taip. Wow, ir liūdnai, kol kas. Nemokami Mortal Coilai. Taip, nemokami Mortal Coilai. Aš bijau, kad šitas žaidimas gali labai staigiai pereiti į mešo pusę, nes neturės tiek daug ką žaisti suris. Tuo labiau, kad du kart atpiks kortos taip. Mešo. Bane of Doom. Manau, kad galima išnaudot. Vis tiek, turbūt Horizonas kitų ėjimų mirs. O čia gal net ir tonta pavyks gauti. Wow. Ir klausimas, ar nepaskutė šiek tiek. Ja. Turbūt vienas geriausių demonų, kurį gali gauti. Čia taip. Už 5 manas gauni 6 manų legendary ir dar sunaikini. Taip, ir dar... Aš ir sakiau... Pakalikų krūvoje paskui jį. Ir netgi neranda tarp savo kortų jokio board clear'o. Kontrargumentų, taip. So many possibilities. That's a lie. Šį kartą. Nėra dėja possibility. Ir neilgi dar bandy startant. Oho. Na, o jeigu neklystu, čia demonai. Ai, čia ne demonai? Ne. Tai Lidianas nekviečia demonų, jisai tiesiog kažkokius bezdalus kviečia. O, Lidianas įstvarkoma, šiaip ne taip straglina, bet vis ištraukia lentą. Ir turbūt dabar Giantais pradės švaistytis. Jo, manau, kad... Nes žinom, kad Kaladė yra tik vienas Big Game Hunteris. Tik vienas Big Game Hunteris, taip. Tai čia labai duris plačiai atsidaro ir galima visus heavy minionus mest ir visiškai nepergyvenimo. Dar pasipygina Molten Giant'u, taip. Galima netgi pasilikti už du ir dar stipresnį pasidaryti Twilight Drake'ą pirmą išsileidus. Jo, manau, taip ir reiktų padaryti. Jo, aš... So many possibilities. Na, žiūrėsim, kokį mešą skrims sprendimą, ne? Pirmais leidimą. Keistai. Irgi misplay galima jo. Teikti. Jo, aš... Daro klaidų žaidėjai nemažai. Sun Fury Protectorius aš irgi nematyčiau prasmės labai taupyti, jau buvo galima įsileisti šiuo ėjimu, nieko tas nekeistų. Na, nebent kažkokiu būdu su šaliam su kažkokiu tai... Bet ir tai liktų gyvas Twilight. Taip. Čia turim Silence'ą jam.
Bet daugiau tokios pavienės kortos kaip Vendorius, Belčeris, net nereikalingo šitą mečą. Rino čia išlindo, jeigu neklystu. Rino irgi yra rankoje ir vargu, ar jisai pakeis žaidimą labai smarkiai. Na, o Daktar Bumas nusilpsta, atrodo, irgi prieš tokius didelius. Taip, taip. Giantus. Žiūrėsim, ką nuspręs. Vis tik tai. Atrodo, dvi tokios greitos kaladės. Ne, labai ir... Ir visi minionai labai gali pakeis kažką. Nes tiek Handlokas, tiek Renault lokas turi labai taikytis prie to, ką žaidžia priešininkas. Jis neinicijuoja dažniausiai pats nieko. Jis tengiasi apsiginti, o tada jau perimti labai late game iniciatyvą. Na, čia vėlgi misplėjus, turbūt reikėjo pirmiausia Mortal Coil'ą. Turbūt. Skaudžiai dabar, bet pasisekė, kad Big Game Hunter nenuėmė. Taip. Žiūrėsim, dabar netgi dar vieną Molten Giantą galėtų sužaisti. Mešas. Nors Shadow Flame'as tada tikrai grėsmingai atrodytų, tai gal turbūt nežaisti. Geraksius. Aš tikrai, kodėl ne, jau turi tokį pranašumą. Tik, aš žinau, kad kai kurie varlokai žaidžia Sacrificial Pact, tą kortą, kuris sunaikina demoną. Taip. Ir Geraxusą gali iškart sunaikinti su ja, žinai? Taip. Ir man įdomu, ar jeigu toks scenarijus iš tikrųjų įvyktų, tai būtų tiesiog wow. Bet turbūt nėra dėkia įdėta, o dabar jinai labai labai praverstų. Ir tikriausiai būtų tarp šitų 10 kortų ir būtų galarė. Tikriausiai tai. Grasinimai. Išmešom. Panašu, kad viskas gali ir baigti šioje partijoje. Dar ir nepataiko ir... Doktor Bumo pakalikas. Nu jau kitų įėjimų du Hellfire'ai ir viskas. Taip. Net tai nelabai svarbu. Reno. Dar atidėliot šiek tiek visą šitą žaidimą. Na, 25 gyvybės pakankamai nemažai. Vidiai man ir daugiau nebėra. Timtų žvadžių vėl iš pradžių. Aš manau, kad reiktų Hellfire išsitikti. Aišku, čia pradeda lysti jau tie biurieji minionai. Taip, ir jis turbūt, kad bandys go face or go home strategiją naudoti. Manau, kad vis tiek išmainys tą nusilpusį giantą jau į visiškai šviežią. Tikrai geras sprendimas. Ir dabar vėl prasideda iš naujo linksmybės. Reno kaip susigražinti ranką neturi. Sūris kol kas. Shadow Flame'o irgi neturi kaip panaudoti. Pakankamai komplikuojasi situacija vėl. Dažnai, kai žaidi su Reno, tiesiog būni taip jau behind, kai jį panaudoji, kad žaidimą dar užtempi keliame įmam, bet taip. Finale labai yra tai, kada gauni jį panaudoti taip, kad jis visiškai nulemtų žaidimą. Wow, ir čia labai didžiulis praradimas. Uzas sunaikina 3-6 weaponą. Gali šiek tiek pristabdyti Defender of Argus'as. Taip, bet kiekviena... Ir matyt, kad turi galadėje... Ne,
Bet kiekvieną ima dabar Gerardas atspaudė savo 6 minieną. Wow. Tai iš to išsikapstyti irgi labai sunku. Nebent aišku pats dar pradėtų žaisti Geraxusą ir tada kiekvieną ima treidintis du hero powerį. Pasirenka, kad išklierins turbūt ir šitus mažius minienus ir tiesiog ramiai pradės inferno spawnint. Tai tokio scenarijus, kur Geraxusas išlys pas sūrį ir piktesnės Geraxusas, nes su ginklu, kur tu tarpu nuginkluotas buvo mešo. Infernalas, jeigu neklystu, jo. O, tai yra demonas. Demonas, tai. Tai su Malganiu gali labai greitai... Ir dar labiau sustiprėti šitie minionai. Auksinis Geraxusas čia, auksinis varlokas Geraxusas ir... Atrodo, kaip visiškas finalas, iš tikrųjų, du Geraxusai. Taip, čia visiškai... Ir jeigu tai yra tik tai kova dėl trečios ketvirtos vietos, tai dabar galime tik tai spėlioti, ką išvysime finale, taip. Dabar Malganis žaidus būtų labai daug vertės. 8 ir 3 trūksta šiek tiek. Trūksta, bet... Trūksta. Per saugiai, jo. Aš nebijočiau taip dėti Malganio, turbūt, žinodamas, kad Big Game Hunter... Kad Big Game Hunter'is tikrai nebegrėsė. Taip. Lietai, bet aš tikrai taip pasirenka. Dar manau, kad sūris nedėls ir Malganisai išvysim jau dabar. Ir taip, kitų įėjimų turi Little, grasina priešui, mešas tai... pasirenka saugų žaidimą, kodėlgi ne. Turbūt nedaug lieka pasirinkimų, čia reikia tauntą. Nu, panašus portai, bet... Ir netgi Henry labai panašus. Na ir čia visas kortas meta į kovą sūris, žino, kad labai... kad jis turi taikytis prie priešinko, nes mešas pirmas diktuoja savo įmą. Čia netgi Shadow Flame'as būtų visai neblogai panaudojamas. Aš vat irgi galvoju lygiai tą patį. Turi du. Na, aš matau per stiklą, kaip padarė įvažas. Aš už 6 valandas. Vienas, kad padėl gyventi. Ir... O, jie liko? Man atrodo, turėjo. Čia yra 3 plus 6, 9, 3 ir su Hellfire laimėjo žaidimą. Praleidžia. Gal dar nori pakankinti specialiai? Aš matau, kad nori. Bet būtų toksai... Nežinau. Gan sadistiška. Iš tikrųjų galėjo laimėti. Šypsas, aš matau mešas, čia nieko nepadarysi. Kraujo troškimas labai. Bent trečioj vietoj išplėšti prizinę vietą. Jo, visgi norisi kiekvienose varžybose dalyvaujant. Sportinis principas lieka sportiniu principu, aišku, bet
lipti ant nugalėtojų pakilos norisi visiems. Ir čia gali labai lengvai atsikratyti mūsų. Mešas Ragnaroso, weaponas lieka, bet su šešiom gyvėm nelabai pasišvaistysiau. Taip, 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 taip. Teorinis labiau. Nebeturi kaip laimėti. Tai, Malganis jis aišku išeina, bet... Well played. Well played, well played, well played. Abu nemirtingi, abu operacijusai. Ir matom, kad pakankamai close yra tik nešas tik taip. Išplėšti ir čia spaudžiasi rankom ir vėl nespėjau. Ne, nespėjau, bet mes bent jau galėsim pažiūrėti, kai bus apdovanotas, turbūt, kad... Ja, galim. Ir čia dar mūsų ir kamera. Galim, galiu, aš ne, negi dabar įteikti. Jo, aš paprašysiu, kad pasižiūrėti, kaip trečiosios... Ai, o Suris, man rodos, neskuba, tai viskas tvarkoja, spėsim apdovanoti. Ai, jis... tu, aš paklausiu jo. Mhm. Vis raginu neatsitraukti nuo ekranų, nes tuoj bus apdovanotas Mešas, žmogus, su kuriuo kalbėjomės, svečias iš Belgijos. Trečią vietą šiandien iškovojos Lietuvos Hearthstone lygos finale. Už kadro gausus būrys susirinko sveikintojų. Ir žiūrovų gaila, kad negalime pasukti šiuo metu kameros, nes sujudimas milžiniškas už kadro. Paprašysiu įteikti dovanas trečiosios vietos laimėtojui, jeigu galima. Supratau, po to apdovanojimo ceremonija laukia, o kol kas mes tada išeinam į pauzę ir ruošiamės pagrindiniam finalui.
Ir jau visiškai ištuštėjusi Merikija, beliko peržiūrėti, kaip kova klostysis finale. Ignai nori pristatyti finalininkus? Taip. Drakulėnas ir... Labomba. Tai va, matom, jau ruošiasi kovot abu stiprų žaidėjai, jau matyti yra mūsų renginiuose ir labai džiugu, kad pagaliau pavyko iškopti net iki lygos finalo abiem žaidėjom. Tai va, jau turi užsitikrinę labai fainus prizus. Na, ir dabar belieka išsiaiškinti, kurisgi stipresnis šiandien pasirodys. Jeigu reikėtų prognozuoti vėlgi, aš baisiai neoriginalus, bet... Reiktų pasislinkti į šoną. Tai aš nelabai mačiau, ką Drakulėnas iš tikrųjų žaidžia. Žinau, kad Labomba yra vienintelis Hunteris šiame turnyre, atrodo, kuris iš viso žaidžia Hunterį. Tai tas man labai patinka. Nu, iš Drakulėno žinau, kad lyg ir su Varloku neblogai pasirodė praeitose mačiuose. Tai žiūrėsim. Va. Ir jau turbūt ruošiasi kovot. Dar neleidžia spektėtinti mum, tai tuoj pamatysim. Tai va, įdomu iš tikrųjų, kaip išsirutulios tas finalas. Nu, ir labai tikiuosi, kad Labombai pasiseks su Zoo Warlocku, nes pakankamai keista kaladė, nėra pedlerių. Jis tas kortas turi, aš klausiau, bet tiesiog nežaidžia jų. Tai įdomu, nors aš manau, kad vienas stipriausias iš tikrųjų šitas kortas dar pedleris Warlockui iš expansiono. Na ir dar, kada mes sulauksim dar vieno expansiono, jeigu neklystų, trečiadienį ateinantį, kada jo. Mes expansiono, galime pasižiūrėti net Solo Adventures, kur yra nuai, kada čia turi būti, kur yra jo normal, ir opens free week. Trečią savaitę, tai nežinia, kada čia atsidaro. Jo. Bet man atrodo, kad trečiadienis atsidaro. Penktadienį šiaip atsidarinėdavo prieš tai buvę vingai. Tai reiškia, tada penktadienį. Na tai va, ir ten žinom, kad ten bus su murlokais visokias kortas. Tai irgi laukiu, ar išvysim kažkokių competitive murlok deku pagaliau. Na, žiūrėsim. Ir jau turėjo, man atrodo, viens kitą pakviesti kovą. Galim pasižiūrėti, kaip ten jiems sekas. Dar laukia. Ruošiasi mūšį neskubėdami finalininkai. Mhm. Ir tai jau antrasis, primenam, jeigu kas nors netyčia nežino, kad tai jau antrasis Lietuvos Hearthstone lygos finalas. Nėra kameros, galėtume parodyti, kaip ten žiūrovai sėdi. Jo, lounge'as, ultra patogus lounge'as. Taip, kad galite graužti savo pirštus, rankų ir kojų visi tie, kurie netėjo šiandien čia į hobby centrą Rikis. Būsite šitą praleidę. Na, smagu, iš tikrųjų, ladėrį žaisti atsibosta, kai prieš nepažįstamų žaidėjus. Taip, turnyrų viskas dinamika skiriasi smarkiai. Kai žaidėjai akis į akį, matai priešai savo oponentą, tai visiškai kitoks žaidimas. Ir tos klaidos, kurios mes šiandien matėm, tai tikrai gali būti dėl stresinių situacijų. O, čia monsteras karbė atsikėm šalabomą. Taip, taip, energijos matyti pritrūko. Tai va, tai dėl to tie vat, gyvi eventai į Hearthstone arba bet kokio kito sporto iš tikrųjų turi labai, labai gerą patirtį, duoda ir visiškai kitoks jausmas žaidžiant. Ypač, kai kaunėsi dėl tokių prizų. Ir čia panašu, kad prasideda mačas. Ir iš Drakulėno turim Warrior. Taip. Mm-hmm.
Ir panašu, kad užsidaręs Kekšteita Le Bomba. To, pažiūrėsim, dar turbūt neprasidėjo. Pasižiūrim, ar neuždarė spektatoriams. Aš tuoj paklausiu. Taip. Netrukus turėtume išvysti ir Le Bombos. Matyt, kad teks finalą stebėti tik tai iš vieno žaidėjo perspektyvos. Galim pabandyti iš tikrųjų atsijungti ir tada Le Bombą spektėtinti ir tada perinti ir Drakulėną. Čia kol kas matom labai standartinį atsidarymą, kolaitas. Nėra kažkokių labai super agresyvių žaidimų. Žiūrėsim, gal pavyks prijungti abu žaidėjus. Jo, ir panašu, kad neleis. Panašu, kad neduos vis tiek stebėti Le Bombos. Jis susidomėjimas didelis. Daug žmonių stebi. Daug draugų Le Bombo turi ir... Aš įdomu, ar riboja spektatorius ar ne. Man rodos, kad gal neribojami yra. Kągi, teks suktis šitaip ir tik tai spėlioti, kas yra pas Le Bombo rankose. Čia silence'as ano palaito. Labai reikšmingas manevras, nes ištraukti tris kortas, pavyzdžiui, šokolaitą Warrior'ui čia yra labai, labai gerai. Tai žiūrėsim, kaip toliau čia klostysis. Aišku, Warrior'as nori kuo efektyviau išnaudoti savo armoro galimybės. Čia netgi klausimas, ar reikėjo naudoti shield bloką, bet kodėlgi ne. Irgi tokia visai nepatogi padėtis Warrior'ui dabar. Po vieną neišdaužiai su weaponais tų silver handų. O, čia visai neblogai, devs baitas. Netgi... galėjo pasilikti šiek tiek kaip akumuliatorių tą zombie chow ir vėliau atsigylint, bet nusprendžia iš karto atsikratyti grėsmėm bet kokiom. Aš Warrior šiaip labai nemėgstu kaip klasės, nes tas Control Warrior'as... Per lėta? Jis toks lėtas ir tiesiog nieko įdomaus nedaro, tik armorinasi ir daužo su weaponais. Čia irgi žiūrėsim, ar išnaudos. Manau, kad devs baitą privalo išnaudotis, vien dėl to, jeigu bus sužaistas... Kaip vadinasi tas... Nepasakysiu, bet suprantu, ką turėjome mintyje, kad... Kur visus pabūstina. Jo, 3-3 pasidarys iš Silver Hand rekrūtų. Bet visgi nusprendė surizikuoti. Drakulėnas, matyti, žino kažką, ko nežinome mes. Sako, kad girdi, kaip mes komentuojame. Nieko tokio? Gerai, mes tada labai tyliai. O čia Justicaras, galbūt į trasą šiais. Jie paliks net weaponą labai branginą ir matyt pas pataupys dar ilgesniam laikui. Aš sakau, matyt, kad informacijos turi daugiau Drakulėnas negu mes, nes didelė rizika iš tikrųjų šitaip žaisti su penkiais Silver Hand rekrūtais ant stalo. Ja, bet jisai ir turi drovą dar pasitikęs, tai tas weaponas gal dar pasitarnaus, žiūrėjau geriau. Na, labai pamažu paladinas pušina, čia parankė, tas puikus 7 dropas. Aš tai manomas ir toks variantas, negali pykti. Ne, visi labai pratė prie Dr. Boom'o, o dabar Gedonas irgi parodo, kad turi smarios. Ir vertės. Ir jeigu dabar išnaudos Big Game Hunter'į, tai prieš Dr. Boom'ą turės problemų. Taip.
ne tik daktar Bumą turėtų, galima taupyti, nes matom ir Romašą pas... Taip, taip. Pas Drakulėną rankoje. Ir čia tiek. Vienas. Ok. Čia turbūt bandys suslemu atsikratyti šildą. Aš bent jau taip spėjau. Reikia turėti kuo daugiau manevrų warriorui. Čia netgi galbūt reiktų užtektų armoro ir shield slamo ir baronas nuklierintų iš tikrųjų. Taip. Tyrioną. Būtų labai labai efektyvus plėjus. Įdomu, ar šitą galimybę ir Drakulėnas pamatys. Keista. Sprendžia Drakulėnas. Ir Ashbringeris pakeičia. Iš tikrųjų, nedaug turi tokių minionų, kuriam Shield Slamas turi tokią didelę vertę galėtų išgauti ir dabar. Na, bet nusprendžia vis tik tai treidinti baroną ir žiūrėsim kaip toliau. Na, kai tu turi tą geresnį hero powerį, tai tas Ashbringeris net netoks baisus atrodo. Taip. Po vieną gyvybę nuėmą. Na, čia visai rimtas pareiškimas iš labombos. Warrioras neturi kaip efektyviai greit susitvarkyti su šitų bordų. Taip, 4 minionai visgi. Dėl to iš tikrųjų ir taip vertinamas šitas kortas yra tiek Belčeris, tiek... Taip. Tiek Šrederis, nes reikia... Ir sumoninantis kažką taip. Kokių 4 veiksmų, nu, vieną kortą prašo 2 veiksmų, jeigu nori atsikratyti pilnai to minioną. Tai ta vertė žymiai padidėja, nors jų ir stacai tų pačių kortų nėra labai dideli, bet tie veiksmai, kurios reikia padaryti, kad juos išnaikintų, vis tik tai turbūt vertinami brangiau. Nu, žiūrim, ką čia sugalvos. Nelabai malonus treidai warrior'ui, bet ką padarysi. Žinant, tai nelabai daug ir pasirinkimo. Kad kiekvienu ėjimu gali apsišildinti tiek daug, tai netaip liūdna. Dėl to man ir nepatinka žaisti už warrior, nes tai šildinasi. Tai nereikia žaisti priešingą, reikia žaisti už warrior. Na, irgi negaliu pakęs, kai kitiems sugadinu visą linksmumą. Man labiau patinka patronų versija warrior'o. Na ir... O, dar vienas šrederis. Ir dar vienas šrederis. Gerai, palaiko spaudimą. Visgi tas 4 minionų prakeiksmas niekur nedingsta. Nu, kaip nors reikia atsikratyti šito nemalonaus bordą. Aš manau, kad Gromašas dabar būtų visai Z option. Ne, bet ką jis užpultų, nėra ką pultų. Į tauntą atsitrenkęs, tik tai Big Game Hunteris jį labai lengvai nužudytų. Na, gaila nematom, ar turi nuo bombą tokį. Au! Nesvalniausias brolas, bet... Anksčiau ar vėliau reikėjo kažkaip tą bordą nuklierinti. Nuklierinti čia tas labai sąlyginis dabar jau. Na, vis tiek gerokai apribojo galimybės, bet iš kitos pusės labomba dabar žino, kad brolo nėra ir galės dar agresyviau žaisti. Čia toliau vyks. Na, Tyriena jau nebėra, žinom, kada ir Dr. Boomas yra. Dr. Boomas, taip. Bet kadangi labomba žaidžia labiau tą tokį kontrol paladiną, tai turėtų ir žaidimą gal dar išlaikyti
šiokį tokį spaudimą. O Murloc Knight. Murloc Knight'as. Va dabar norėtųsi turėti duolą. Labai, labai solidus šitas paladino dekas. Taip, taip. Visą žaidimo eigą išlaiko tiek spaudimą, tiek labai didelę vertę minionų. Ko negalime pasakyti netgi apie tai, kad traukiasi drakulienas. Ne, nespėja, čia su kirbiu tiek neišdaužysi, kiek prideda tų minionų. Na ir aišku, tokius removalus yra priverstas naudoti ant murlokų. Ir netgi weaponai atrodo labai lėtai šį žaidimą, nes tiek daug reiktų išdaužyti mažų minionų. Užsponintas kampą warrior ar drakulieną. Pažiūrėk, ant lentos yra tik 6 damage, apsišildint gali 4, tai netaip ir baisu. Tas 6 štai pasikeita. Lengvai. Na, man iš Ashbringerio. Ne, Ashbringerį dar vis taupasi. Ir labai gerai, nes čia Belcheris. Na ir Belcherį prieš Ashbringerį išmetus irgi jautiesi nekaip. Vienu hitu nuimamas ir tada tą taunta mažą tik tai belieka. Drakulienas net negali efektyviai savo ginklų panaudoti. Taip. Ir greit žaidžiama vadinas. Šiek tiek karmo užsitikrino. Mes žiūrėsim, ar dar nuklierins vieną lyginą, ar ne, paliks. Quality. Turbūt mažytė dovanėlė. Čia pilna agresija ir... Drakulienų ir manau, kad planuoja šito įmų pabaigti. Kaip tik tiek? Taip. Puikiai. Na, matom, pralaužė labai puikiai warrior'ą. Taip. Ir rodos be didesnės problemos. Visą žaidimą warrior'as buvo užspeistas į kampą, iš tikrųjų sunku nebuvo taip kur, nu, kada galėjo atsigauti. Taip. Pirma partija. Mhm. Baigėsi ir pirmąjį tašką uždirbo La Bomba. A, dešinėje čia La Bomba. Paslaptingasis La Bomba, jo, kurio kortų mes nematome. Kodėl tavo kortų nesimato? Einu, pažiūrėsiu. Ir čia panašu, kad bus priimtas sprendimas pakeisti device'ą, iš kurio žaidžia La Bomba.
Taip, taigi, čia mes jau gyvi, taip? Taip, taip, mes nebuvom negyviem. Tai buvo... Pakeitė device, viską matėme, viską... Šdinalė... Oi, atsiprašau, prasta Lenovo planšetė buvo pakeista į labai nuostabų... Come on, really. Į labai nuostabę planšetę Apple. Ir čia Hearthstone'as vyks jau be jokių kliučių. Seni stipru. Jo, susikaupėm. Tai išsiaiškinsim, ar iš tikrųjų tik tai device ir buvo problema. Prasideda mačas, nieko nedėlisdami, mes šokame tiesiai į jį. Drakulienas turėtų pakviest ir labomba. Iš karto. Taip, viskas veikia, mes matome kortą. Bet buvo jokinga. Taip, tai sutvarkėm techninius nesklandumus, matom visas kortas ir galim... Įlys dar į kadrą bus visai gerai. Taip, ir iš abiejų žaidėjų visai nebloga pradžia, sakyčiau. Turi tai, ką reikia. Lietar gnomas į trasą. Jo, labai įdomu, Hunteris žaidžia labomba. Yra ir agresijos elementų, ir yra tų tokių midrange elementų. Tai toks per vidurį, hybridinis Hunteris. Ir kaip minėjai, tai yra vienintelis Hunteris šiandienos. Jo, bent jau tas, kurį jis stebėjom, ir jeigu neklystų iš kitų žaidėjų, turbūt irgi iš tų 16 geriausių, niekas nepasirinko Hunterio. Čia smarkiai. Na, čia armorinti. Maksimaliai sugadintas linksmybės, iš karto armoras kyla, ko aš labai nemėgstu. Matai tą armorą. Man atrodo, kolega daro tai šališkas. A, ne, aš tik prieš warrior šališkas. Hunteriai, aš nemėgstu ir hunterio agresyvių, man nepatinka. Mm. Man nepatinka, kai negali laimėti, nes negali nudaužti armorą. Ir nepatinka, kai negali laimėti, nes hunteris tiesiog tave sudaužo į veidą. Tai... Nes nespėjai. Taip. Aš mėgstu tokį žaidimą, kurį mes matėm dėl trečios vietos. Kai buvo tikrai ilgi žaidimai ir daug sprendimų reikėjo priimti. Ir negalėjai visą laiką žaisti to minioną tiesiog, kuris geriausias tuo įimu. Na, čia žiūrėsim. Nėra jokių daug naujovių, nėra nei Reno, nei dar kažko, tai toks standartinis, geras, senas Hunter ir Warrior žaidimas. Taip, taip. Na, reiks nemažai pasistengti. Iš tikrųjų, Hunteriui, kad pralaužt Warrior, nebus galbūt taip lengva su Paladinu, kaip su Paladinu. Kaip su Paladinu, jo, nes su Paladinu tai bandė spardyti už Drakulienas, bet ne visai jam tai pavyko. O, čia gauna... Nelabai verti. Dabar klausimas, ar žaidžia Tontos Argus? Jo, Sun Fury Protector arba Defender of Argus. Jo, nes tokiu atveju tai visai neblogai, bet priešingai tai... Iš reakcijos, kurią ką tik stebėjau, Lebombos veidė, tai nelabai turbūt, patiko. Kad turbūt, kad neturi nei Defender of Argus, nei Sun Fury Protector. O Teba šioje vietoje irgi nelabai baisus Drakulienui. Na, nelabai, bet kitų įėjimų turi irgi savaną. Taip. Tai tikrai galingas minionas ir gali labai, labai apsunkinti visus reikalus Drakulienui. Žiūrėsime, kaip bandys susitvarkyti su šitu lotebu. Nepakanka manas, kad su Taskmasteriu. Ir bandys... šitai susidaroti. Pakankamai efektyvų išnaudoja ir Jo, pakankamai efektyvų ir... Kita vertus, tas armoras, kurį galėjo gauti iš armor smito, gal late game'e gali labai skaudžiai atsit, kai hunteris tikrai smarkiai daug spaudimo duos. Na ir čia žiūrėsim, ar vis tik savaną žais, ar bandys pirmiausia mažiukus minionus išleisti trasą. Mm. Na, jeigu mažiukai galbūt netgi būtų optimaliau dabar juos sužaisti ir atsikratyti jų dabar, negu po to juos į
Gedoną tiesiai mesti kaip į krosnį. Nepaklausau tavęs, balsų iš anapusė bomba. Žiūrėsim. Silvanas turbūt dar užtenka laiko ir Silvanas galbūt būtų neblogai dabar išmesti ir atsikratyti ją. Kaimyną atsikratyti turiu. Ne, Silvanas, kad išėjimą padėtų. Kitokių plėjų nelabai matau kažko. Na, Veponas irgi opcija. Įdomu, ar revenžą žaidžia šitam dekė Drakulėnas. Esu matęs kontrolvorerių, kurie naudoja tą revenžą ir kartais visai neblogai sekasi. Žiūrėsim, kaip parodys ir čia jau darosi ankšta warrierui, nors kitų ėjimų. Gedanas. Į mišą. Mišą visada, kai jas reikia. Nu, čia Gedanui bus mėsos tikrai. Bet nepaisant to, Hunteris nelabai gali leisti savo tiesiog sustot. Taip, tu, jo labiau, kad slotas vieno minionai yra užimtas ir panašu, kad neatsilaisvins. Bet jau šioje partijoje tas Ancient Watcheris nusprendė pažiūrėti visą partiją, nuo pradžios iki galo. Ir jis tiesiog sėdi čia ir žiūri, kaip kas vyksta, niekas jo nejudina. Nors, jeigu Labomba žaidžia aulą, tai ką žinai, gal jis bus tikrasis MVP šito žaidimo. Taip. Suduos tą paskutinį smūgį. čia tai, ko ir buvo galima tikėtis. Čia pakankamai mažai gyvybės. Ir čia aulas. Apie ką aš ir kalbėjau. Taip, ir dabar skaičiuokime ir... Tikrai taip. Aštuoni žalos. Aš tiesiog mačiau ateitį. Wow, čia galima tik tai... Tik tai... Geras, tikrai nesitikėjau. Dabar įdomu tik tai, ir Lebomba galvoja taip... Jo. Labai. Wow, tiesiog tas Ancient Watcheris stebėjo ir nutarė. Nutarė, kad užteks reikia padėti tašką. Aš damušiu. Jo, ir atrodo toksai... Toksai dropas, kurio nenorėtum pamatyti iškrentančio, bet vat. Jo. Ir dar kartą sudėkotas. Warrior'o šypsis ir... Aš tą patį sakiau. Labomba sakė, kad būtent nulas hitin su Ancient Watcher ir taip ir buvo, iš tikrųjų. Neblogai. Na ką, kol kas sausas rezultatas, bet ne pirmą kartą mes šiandieną matome jau tokią siužeto liniją, kur prasideda 2-0. Tris kart turės įveikti warrior, eina savo. O koks trečiasis Lebombos dekas yra? Zulokas, taip? Ai ne. Visgi nutarė išleisti į pensiją, pailsėti šiek tiek warriorą jo ir pasiėmė. Na čia matom, turi neblogą keeperį ir innervator. Neblogą pradžią. Na čia, žiūrėsim kaip seksis, tuo tarpu Labomba irgi turi labai grėsmingų ginklų pradžią žaidimą. Visą laiką, kai, ir koino. Kai ištraukia tokius minionus early game, labai gerai, nes ne tik tai, kad jie tau padeda early game, bet tu dar žinai, kad late game tau irgi nereiks ištraukti tų pigių minionų. Jo, pigių nevertingų minionų, tai labai, labai gerai. Aš ypatingai, kai pradedi su koinu ir vilkas įgauna prasmę maksimalę. Jo, gali padaryti visai neblogų treidų. Jeigu išmes pirmojo ėjimo, sakykim, du. O, nutarė netgi atsikratyti. Jo. Nu, nežinau, iš tikrųjų, ar vertėjo rizikuoti, aš tikrai nebūčiau rizikavęs Labombos vietoj. Na, tas pats vilkas grįžta, jis labai nori pasikandžiat šį mačą. Čia turbūt bus priverstas. O Labomba tu tarp pradeda pakankamai lietai, nes su...
dar Wolf Alpha. Nu, kad ar nebuvo vertės sužaisti koiną ir įsivesti nerubinę negą, pačių pirmųjų ėjimų. Nu, iš tikrųjų, didelio skirtumo nėra. Koiną gal dar verta pasaugoti. Mm. Na, dabar matom, kad Vreta pasisaugoja, neišnaudoja ant mūsų Voidwalkerio, bet Labomba irgi žaidžia atsargiai ir Knife Juggler irgi neraidžia dar, tikėdamasis, kad priešas lengvai susidoros su jo. Ir matėm tą Druid of the Claw, kurį jis išmetė iš mulligan, tiesiog gavo Savage Roarą. Ir tikrai dabar būtų visai neblogas ėjimas. Na, žiūrėsim. Pakankamai... Na, lyg kortas ir būtų neblogos, bet ėjimai ir dabar žaisti nelabai turi ką. Taip, gan apribotas. Po truputį graužė Voidwalkerį. Bando, kiekvieną ėjimą skrebena bent po vieną gyvybę. Gramdį. Nuo lentos. Na ir žiūrėsim, ką čia gero sugalvos sužaisti Labomba. Vėlgi, gal būtų laikas, vengiant visokių silence'ų, gal būtų laikas žaisti Power over Helminga, ne? Aš manau, kad... Ant nerubėjo negu su... Manau, kad Juggler dabar yra vat, labai gerai išmest vien dėl to, kad norėdamas atsikratyti Jugglerio, jisai praleis savo ketvirtą įmą, nu, nemetis Shredderio, o kažkokį tai turės panaudoti ar Swipe ar kažką ir tiesiog žais lėčiau. Tai... Swipe. Vilkaminim, tai vadinasi. Aš labai gerai numatau ateitį šiandien. Jo, sekasi tau, Ignai. Jo, ir dabar netgi ir šuniuką nudobs, plikom rankom. Druidas, negailestingai. Taip, ir ar mes matom? Taip, nudobė šunį. Irgi taip pat sakiau, kad... Wow, wow. Kas manęs laukia rytoj? Ne, nesakysiu, žinoma, negaliu. Taip prastai. Aš turiu savo tokias taisyklės, aš žmonėm nespoilinu į gyvenimą. Aš žinau, bet aš nesakysiu. Tai jeigu ką, nuo šiol kol gaminge galite ne tik tai stebėti sporto varžybas ir dalyvauti mūsų renginiuose, bet ir sužinoti savo ateitį, aišku, už tam tikrą mokestį, kaip supratom, kuri nebus turbūt labai pigu. Galima pas mano maisto produktais atsiskaityti. Maisto produktais. Dabar grįžtam prie žaidimo. Čia matom tą Harrisoną, kuris turbūt mažai pasidarbuosi žaidimą. Jo, nes nelabai dažnai ginklus išvysime Varloko rankose ir paum. Elensas. Na, neblogai čia. Aišku, egas vis dar lieka potenciali grėsmė. Ir ne tik potenciali, bet ir visiškai reali. Aišku, dabar ir klausimas, ar vertėtų žaist kažką agresyvaus, ar tiesiog lote abu bandyti. Pristabdyti šiek tiek Drakulėną. Vėlgi, įtampa yra maksimali, nes Labomba labai norėtų užbaigti viską. Jis nori šioje partijoje, taip. Wow, čia klaida, grubi klaida. Taip. Keturis lūdus. Na, bet matom, kad šiek tiek agresyviau. Pasirenka žaist, nuo tebo praleis. Ir tiesiog vėl plikom rankom druidas priverstas daužytis, grumtis su velniukšiais. Impa jam. Na ir dabar turbūt Latebo įlėtė. Iš tikrųjų Shredderis palieka daug tos nežinomybės, kas gali iškristi iš antro minioną. Ir kartais pamatai tokių nesąmonių, pavyzdžiui, Upsėris arba va dabar. Kaip pat pavyzdžiui, tai. Tiesiog... Wow. Nustebu ir... Galim netgi, man rodos, palaukit. Jo, dabar nežinau, ar pamatysim tą epizodą. Labomba labai, labai jokingai. Turėtų... Ne, gal ir nepamatysim. Ne. Praleidom idėją, bet reakcija buvo labai jokinga.
praleisim šitą epizodą. Nelabai patenkintas Lebomba, grįžtam į žaidimą ir čia traukia kortas druidas. Na, čia Doomsayers. Dar daugiau agresijos. Doomguardas, taip. A, Doomguardas, atsiprašau. Minėjau Doomsayerį iš švedę. Taip. Tokie žaidimai irgi vyksta, ypač jeigu aukštuose čempionatuose, tai... Čia dabar jau skubiai reikia reabilituotis. Ne, reikia mėlyno medžio. Mėlynas medis, manau, kad yra the option šioje situacijoje. Taip. Nes priešingai partija bus tiesiog baigta. Ne, labai, labai didelį spaudimą duoda Varlokas. Matom, kad realizavo visas savo kortas, kokias tik turėjo vienai per kitaip. Man rodos, iš diskardino impą, a, jeigu aš neklystu. Doomsayeris išmetė impą. Tai va, jis Doomguardas. Doomguardas. Jo, flame impą išmetė. Na, tik jis negavo pasireikšti. Čia laisvai tapina, pilna gyvybių. Argusas. Dar ir kiaušinė. Užtauntins. Na ir čia gali atsikratyti ir Doomguardą nusilpusio, ir jau nerubieną, ir užtontint dar naują nerubienegą. Tikiuosi teisingai sužaisti šitą įmą. Čia džeglas gal šiek tiek ir keičia visus planus. Keičia situaciją, taip. Nors iš tikrųjų tai... My shield for Argus! Čia geriau būt negali. Džekai ir atsikratė ir išliko. Ir kritiškai, kritiniai situacijai palieka viskas. Neturi kaip apsiginti panašu, kad drakulienas. Pilna ranka ir jokio atsakymo į tai, ką turi ant lentos.